Labas vakaras, džiugu, jog šiandieną jūs pasirinkote vakarą praleisti su BCF Lietuvos krepšinio lyga. Pradedame tiesioginę transliaciją iš Šiaulių arenos, kurioje netrukus prasidės itin svarbios reguliariojo sezono rungtynės tarp Šiaulių ir Alytaus Dzūkijos komandų. Šią akistatą jums padės stebėti komentatorius Vilhelmas Bladyka, turnyrinės lentelės kaimynai. Pirmiausia, reikėtų paminėti tai, būtent tą turnyrinę lentelę priešais jūsų akis Dzūkija. Su septynėmis pergalėmis užima 7 vietą, Šiaulių komanda laimėjusi 6-8, pirmauja ir toliau, suprantama, šalies čempionai Kauno Žalgirio krepšininkai. Čia ir šių rungtynių teisėjai. Be šiai dvikovai teisėjo geriausias BCF Lietuvos krepšinio lygos teisėjas Tomas Jasevičius, su jo kartu jam talkins Mindaugas Večerskis bei Mantas Butvilas. Šiame sezone komandos poras iki jau spėjo sužaisti ir įdomu tai, kad tos komandos laimėjo svečių aikštėje. Pagal tokią logiką ir seką galėtume spėti, kad čia Dzūkija turėtų pratęsti šią tradiciją ir laimėti svečiuose. Visas Alytaus Dzūkijos komandos suolelis, suprantama, startiniai žaidėjai taip pat netrukus turėtų būti priešais mūsų akis. Na, Šiauliai. Komanda savaitgalį patyrusi pralaimėjimą, nusileista Panevėžio Lietkabeliui. Tuo tarpu Alytaus Dzūkija, na, sugebėjo sužaisti tikrai neblogas rungtynes ir galbūt čia tiek nustebino jų pergalė prieš Utenos Juventusą 79-75, bet na, tos rungtynės buvo išties svarbios ir pergalė Alytaus Dzūkijos komandai tikrai labai naudinga. Čia visas trenerių štabas, kalbant apie Alytaus Dzūkiją, Alaras Varakas, estas treneris, pakeitė Nikola Vasilevą, jį taip pat mes matome besidarbuojant ir toliau Alytaus Dzūkijos komandoje, o antrasis esto asistentas Valdemaras Chomičius. Kalbant apie Šiaulius, na, čia tiesiog komandos simbolis Antanas Sireikas, jo suprantama, tenerio pareigomis dalyjasi du puikiai pažįstami žmonės, Vaidas Pauliukienas bei Robertas Giedraitis. O komandos jau netrukus pasirodys aikštėje, kur prasidės vienintelės šio vakaro BCF Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Lietuvos Dzūkija, šios komandos startinis penketukas priešais jūsų akis, Čarlzas Kolisonas, Paulius Petrilevičius, Povilas Čiukinas, Nikolasas Stilianu bei Gediminas Žalalis. Toks Lietuvos Dzūkijos startinis penketukas, Šiaulių komanda šias rungtynės pradės tokią startinę sudėtimį, Kimas Raitas, Nikas Aisloftas, Arminas Urbutis, Donatas Abeckis bei Laurinas Birutis. Laurinas Birutis pateko į simbolinį geriausių sausio mėnesio žaidėjų penketą. Tikrai solidų mėnesį sužaidė Šiaulių komandos bokštas. Ir turbūt nėra nuostabu, kad būtent centro pozicijoje Lietuvos krepšinio lyga Lauryną Birutį ir išrinko geriausių mėnesio žaidėjų penketuką. Ten taip pat suprantama geriausias sausio mėnesio žaidėjas Renaldas Seibutis. Tikras, na, Klaipėdos Neptūno gelbėtojas, galėtume sakyti, net ir taip. Šios rungtynės taip pat labai svarbios, aišku, ir turnyrinės lentelės kaimynams, kurie yra žemiau, turiu galvoje Kėdainių Nevėžį bei Prienų Birštono Vytautą. Šios komandos, aišku, tikisi, kad šiauliečiai suklups. Galima daryti prielaidą, kad na, geriau bandyti paleisti tas aukščiau esančias komandas ir kovoti dėl to paskutiniojo 8 bileto į atkrintamąsias varžybas, nors tas laikotarpis bus tikrai negreitai. Čia Kipro krepšininkas sugeba apsiginti ir būtent Smiljanu dabar su kamuliu. Įdomus žaidėjas, kuris pabando savo laimę ir nepataiko. Čia kova dėl kamulio. Akimas Vraitas sugeba nusiimti jį ir išlaikyti kamulį žaidime. Taigi šiame sezone Šiauliuose komandos sužaidė pirmasis tarpusavio rungtynės. Čia Nikas Aisloftas iš dėkingos padėties kairę ranką atakavo amerikietis, bet jo liūdesiui
Tas metimas tikslo nepasiekė, taigi pirmojo tarpusavio akistatoje Šiauliuose. Turbūt galime sakyti, kad na, gynyba tikrai nebuvo pagrindinis žaidimo elementas. Rungtynės Dzūkai laimėjo 105-84, perdavimas Gediminui Žalaliui, iššokdina Urbutį, metimas iš vidutinio nuotolio. Paulius Petrilevičius sugeba atsikovoti kamuolį, bet iš po krepšio nepalaiko jis. Petrilevičius vienas iš tų žmonių, kuris šiuo metu yra na, rezultatyviausias komandos žaidėjas. Pač po to, kai komanda paliko keli pagrindiniai žaidėjai. Alejandro Hernandezas, taip pat Keitinas Reinhardas, Domagojus Samacas. Taigi pakeitimų Dzūkijos komandoje išties daug sezono eigoje, o čia netikslus Lauryno Biručio perdavimas. Ir kalbant apie tas pirmasias tarpusavio rungtynes, spalio mėnesį Antanas Reika pasakė tokią mintį, kurios na, turbūt pamiršti neįmanoma. Ta citata skambėjo maždaug taip, kad na, supratau, kad šiandieną mes neturime šansų laimėti prieš Dzūkus, kai Anatolijus Kaširovas pataikė tolimą metimą. Tų tolimų metimų tą vakarą buvo išties daug, 14 tritaškių sugebėjo pataikyti Dzūkai. Su kamuoliu išlieka Dzūkija, tiesa vos 2 sekundės lieka Alytaus komandos atakai. Antrajame tarpusavio mače situacija buvo visai kitokia. Sėkmė lydėjo Saulės miesto atstovus, kurie antrai kėlinį 27-8 sugebėjo laimėti. Apsigina Šiauliai. Tiesa teisėjai stabdo laiką, kadangi ištiksėjo 24 Alytaus Dzūkijos komandos sekundės. Kol kas ultra nerezultatyvus krepšinis mačo pradžioje. Per beveik 2 minutės komandos nėra pelniusios taškų. Ta situacija pagerinti dabar galės aikštės šeimininkai. Palaikymas jaučiamas. Donatas Sabeckis, Nikas Zaislotas, vėl Sabeckis su kamuoliu. Laurynas Birutis eina į pagalbą prie tritaškio linijos. Žaidimo 2-2 nepavyksta sužaisti, krašte Arminas Urbutis. Tiesa ir jam pataikyti nepavyksta, Gediminas Žalalis. O čia Charlesas Collisonas, 4 BC Lietuvos krepšinio lygos rungtynės jis jau spėjo sužaisti, geras įkirtimas ir Gediminas Žalalis atidaro šių rungtynių taškų sąskaitą. Pirmoji tiksliai pasibaigusi Alytaus Dzūkijos komandos ataka. Donatas Sabeckis, Nikas Zaislotas, žmogus, kuris gali pataikyti ir čia įsisuko kamuolys iš krepšio. Tačiau, na, pražanga buvo metimo laiku. Smilijanu labai nepatenkintas tokiu sprendimu, kadangi Nikas Zaislotas stoja mesti 3 baudos metimų. Automatiškai šiauliečiai gali persverti rezultatą, jeigu visos 3 baudos pasieks tikslą. Ir laukia trečiasis Niko Zaislofto bandymas. Na, baudas meta užtikrintai Zaislofas, tad na, tikėtis, kad šis vienas iš komandos lyderių prames, tikėtis būtų naivu. Vidutiniškai po 12 taškų Zaislofas meta per rungtynes, o aukštėje praleidžia daugiau nei po 25 minutės. Aišku, traumos stabdo šį žmogų. Kieta pražanga prieš Paulių Petrilevičių. Laurynas Birutis prasižengė pirmąjį kartą. Pirmoji komandinė pražanga šiauliečiams. Birutis vienas iš tų žmonių, kuris yra naudingiausias, ypač kalbant apie taškus. 4-ąją vietą visoje lygoje užima Birutis, vidutiniškai per mačą po 13 taškų pelno jis. O čia Petrilevičius primena apie save, sumesdamas abu baudos metimus. Sabeckis mato galimybę veržtis iki galo, čia su pražanga. Donatas Sabeckis sveikina komandos draugai. Prieš jį gintis pakankamai sudėtinga, kadangi žaidėjas turi itin sprokstamą ir užtikrintą pirmąjį žingsnį. 2 žingsnio metu ir baudą sugeba pridėti Donatas Sabeckis.
Taigi Šiauliai turi 2 taškų pranašumą. Lianu. Paulius Petrilevičius, Arminas Sobutis ginasi prieš jį, čia Povilas Čiukinas. 8 sekundės, žaidimas nugarai krepšį, bando klaidinti Lauryną Birutį, taškai bus įskaityti. Ir čia po krepšiu sugebėjo laimėti dvikovą veteranas Povilas Čiukinas. Laurynas Birutis, suprantama, gerokai jaunesnis už savo varžovą. Akimo Vraito kamuolys nepasiekė. Klaidos yra vienas iš tų dalykų, kurie brangiai kainuoja Šiaulių komandai. Su pieno žvaigždėmis dalyjasi didžiausią klaidų skaičių. Po 14,5 klaidos per rungtynes padaro Šiaulių komanda su pieno žvaigždėmis. Ir nesuprantamas tokiu rezultatu yra išties sudėtinga. Tiesa, ir Dzūkija nėra šventoji. Beveik po 14 klaidų per rungtynes padaro ši komanda. Čiukinas pabando savo laimę iš tolimo į nuotolį ir prašau, 3 taškai. Ir būtent 3 taškai dabar skiria komandas. Ketvirtoji komandinė pražanga Alitaus Dzūkijai. Čarzas Kolisonas prasižengė. Ir pakankamai greitai leisinas pražangas susirinko Dzūkai. Sekantį jau kainuos galimybę Šiauliams stoti prie baudų metimo linijos. Arminas Urbutis, Petrilevičius ginasi prieš jį, Nikas Zaislavtas. Geras judesys, ypač staigus sustojimas. Ir šiek tiek matėme pasimetę Nikolasas Stilianu. Na, čia klaida. Saugant kamuolį. Tačiau ta klaida nepasinaudoja. Zaislavtas sužingsniuoja šis krepšininkas ir tiesiog apsikeičia klaidomis dabar komandos. Elaras Varakas, Dzūkijos komandos vyriausiasis treneris, atlieka keitimą. Perišas Pyti pasirodo aikštėje vos vieneras rungtynes, vilkėdamas Dzūkijos komandos marškinėlius, bet Seif Lietuvos krepšinio lygoje sužaidė šį žaidėjas ir paima čia 6 taškus. Pelnė jis. Pat komanda šiandieną pristatė ir dar vieną naujoką, Alaną Uginsą. Jeigu treneriai pasitikės ir išleis šį žaidėją aikštę, bus proga pakalbėti ir apie jį. Arminas Urbutis, po krepšių atliekamas perdėjimas Akimui Vraitui, čia pražanga ir du baudos metimus. Mes Akimas Vraitas, puikus papildymas sezono eigoje. Po 10 taškų metą Akimas Vraitas, tiesa, baudos metimai nėra pagrindinis jo ginklas ir ties baudų metimo linija dėlėtų papildomai padirbėti Akimui Vraitui. Taigi baudų metimo tikslumas vos 58%. Pirmasis tikslą pasiekė. Vytautas Šarakauskas pirmas į šiandieną pasirodė aikštė, beje rytoj Šiaulių komandos veteranas švęs savo 36-ąjį gimtadienį. Ir aišku, komandos draugai turėtų pasistengti pradžiuginti Šarakauską ir pasiekti itin svarbią pergalę ir turnės lentelės prasme. Laurynas Birutis sugrebė kamuolį. Šiauliai pradeda savo ataką. Labai greitai kamuolys perėjo iš vienos aikštės pusės į kitą. Įpusėjo pirmasis šių rungtynių kėlinys. Akimas Vraitas mato, kad galimybės veržtis arčiau krepšio nelabai yra. Birutis. Nelabai paruoštas metimas. Lengvas holsas, bet su kamuoliu buvo Šiauliai. Ir šios komandos prašymai pridėti šiek tiek laiko švieslentėje. Su kamuoliu ir toliau išlips aikštės šeimininkai. Paulius Danisevičius žengia į aikštelę. Čarlzas Kolisonas klausosi Dzūkijos komandos vyriausiojo trenerio pastabų. Akimas Vraitas turi
fizinį pranašumą prieš varžovus. Čia antrasis Šiaulių šansas. Vytautas Šarakauskas po krepšių sugeba sužaisti itin užtikrintai. Ir po jo tikslaus metimo iš po krepšio išties šeimininkai vėl priekyje. Tiesa, pranašumas trapus tarsi Kuršių Marių ledas. Danisevičius. Perdavimas į krašto, trumpais perdavimas dabar žaidžia Dzūkai. Pats Danisevičius atlieka tolimo metimą paskutinę ataką skirto laiko sekundę, bet nepataiko. Mažasis Dzūkijos komandos žaidėjas, aišku, mažasis nemžiaus prasme. O ūgio. Šiam žaidėjui gintis prieš tiesioginius oponentus yra išties nelengva. Tangi Danisevičius ūgis viso labo 1,78 m. Tuo tarpu Šiaulių arenoje pirmoji minutės per traukėlę. Viešbutis sanatorija, restoranas ir spa Gradiali Palangoje. Trokštančius pasimėgauti ramybę, įkvėpti tyro oro gurkšnį ir pasilepinti sveikatinimo procedūromis, kviečiame apsilankyti ir patirti išsvajotų kūno bei sielos poilsio akimirkų sanatorijoje Gradiali, kuri įsikūrusi vos 300 metrų iki jūros ramioje Palangos vietoje. Puikų žiemos pasiūlymai jūsų kokybiškam poilsiui www.gradiali.com. Pasirinkdami Gradiali, jūs pasirenkate savo poilsio puoselėjimą. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Dojus Agro, kryptis į ateitį. Grįžtame iš Čiulius, kol kas galima teikti, kad nėra vieno iš gaus lyderio. Kalbant apie individualius pasirodymus, daugmaž stengiasi dalytis tą žaidimo naštą krepšininkai. Aišku, Dzūkijos komandoje Povilas Čiukinas pelnė 5, Gedminas Žalalis pridėjo 4, Šiaulių komandoje Nikas Zaislavtas savo sąskaitoje turi jau taip pat 5 taškų. Donatas Abeckis 3 taškai ir jau 2. Rezultatyvus perdavimai. Tas Sabeckis yra antras geriausias lygoje pagal atliekamus rezultatyvus perdavimus ir nusileidžia tik Vilniaus Lietuvos ryto legionieriui Krisui Kreimeriui. Aišku, būtų trečias, jeigu Alejandro Hernandezas, buvęs Dzūkijos tikras kamuolio burtininkas, būtų ir toliau atstovavęs Dzūkijos klubui. Čia nepasinaudoja galimybę pelnyti lengvų taškų. Akimas Raitas, abi baudos skirėja pro šalį. Bet tai yra pirmieji netikslus Šiaulių komandos baudų metimai. Kitol visus 6 buvo pataikę jie, čia su pražanga. Perišas Pyti. Dar siktas epizodo pakartojimas. Įsirėžė Pyti į varžovą. O po to kontakto sugebėjo išlikti ore ir sugebėjo išmesti neblogą metimą Pyti. Giedrius Stankevičius pirmas į šiandieną aikštėje. Akimas Vraitas keliauja ant suolelio. Dzūkai taip pat atlieka keitimą. Galbūt tai atsakas į Šiaulių vairininko veiksmus. Anatolijus Kašinrovas po krepšių. Herišas Pyti nepatakė baudos metimo, bet ilgos Kašyrovo rankos puikiai pasitarnavo. Ir net išėjo labiau į naudą. Nei tiesiog Pyti būdų pataikęs vieną baudos metimą. Sabeckis puikiai mato aikštę. Evaldas Šaulys iš vidutinio nuotolio. Ten du Šiaulių bokštai kovojo dėl kamuolio, bet tą kamuolį laimėjo mažasis Paulius Danisevičius. Čia Paulius Petrilevičius. Iki galo. Sužaidžia jis ir įsirašo 2 taškus į savo sąskaitą. Jau 4 spėjo pelnyti jis. Ir šiam krepšininkui, suprantama, tenka didesnė atsakomybė puolime. Giedrius Stankevičius iš tolimo nuotolio. Perišas Pyti pirmas prie kamuolio. Sugeba laiku sugrįžti į gynybą šiauliečiai, tačiau pražangos neišvengia jie. Donatas Savetskis sutinka su pražanga. O Antanas Sireika atsako ir prašo savosios minutės per traukėlės.
Išaugote pergalių. Restoranas The Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Rule number two. You gotta stick with it. Canes. Change your soda. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Grįžtame iš Šiaulių areną. Keletas epizodų iš tai, kas vyko pirmame kelnyje. Ir aišku, tas pirmasis kelnys tęsiasi. 2 minutės 33 sekundės lieka iki jo pabaigos. Tiek Šiaulių Šiauliai, tiek ir Alytaus Dzūkija žais Karaliaus Mindaugo taurėje. Aišku, mes kalbame apie pirmiausia ketvirtfinalį. Tiek vieniems, tiek kitiems teko rimti varžovai. Klaipėdos Neptūnas testuos Dzūkus vasario 13-ąją. Vasario 14-ąją šiauliečiai keliaus į Žalgirio areną, kur pabandys įbauginti Kauno Žalgirį. Anolius Kašairovas. Netiksliai, Evaldas Šaulys sugeba atkovoti kamuolį. O visos Karaliaus Mindaugo turės linksmybės vasario 17-18 dienomis vyks Klaipėdoje, Švyturio arenoje. Bilietus galite įsigyti bilietai LT. O čia Evaldas Šaulys pameta kamuolį, bet taip pat kamuolį pameta ir Paulius Danisevičius. Vytautas Šarakauskas nemeta iš toli, perdavimas Giedriui Stankevičiui ir bingo! 3 taškai, Giedrius Stankevičius atsidaro savo taškų sąskaitą šiandieną. Puikus Vytauto Šarakausko perdavimas ir vėliau jau jaunasis kolega nesugadino rezultatyvaus perdavimo. Danisevičius. Kašairovas. Nugarai krepšį prieš fiziniais duomenimis šiek tiek nusileidžianti Šarūną Beniušį. Po minutės per draugėlės būtent Beniušis ir pasirodė aikštėje. Keičiami žaidėjai Šiaulių komandoje. Matas Sabeckis keliauja ant solelio. O šiandieną mes pirmas jį matome žmogų su labai žemaitiška pavardė. Kristupą Žemaitį. 15-17. Priekyje Alytaus Dzūkija. Kašairovas visišką laisvę. Čia nesusikalbėjo Šiaulių komandos krepšininkai. Ir Kašairova paliko visiškai laisvą prie krepšio. Ir aišku, Rusas pasinaudojo suteiktą progą. Žemaitis organizuoja komandos ataką. Viskas pasibaigė jo metimų nuo lentos, 2 taškai. Galbūt dar pražangos norėtų Žemaitis. Tačiau vietoj tokių kalbų reikia grįžti gynybą. Kiti. Paskutinioji pirmojo ketvirčio minutė prasidės netrukus. Kiti. Ilgai su kamuoliu buvo šis žaidėjas, Šiauliams tai jau 5-oji komandinė pražanga. Tad baudų metimai jo bus metami. O čia ir naujokas. Alanas Wigginsas. Tekė šiam žaidėjui žaisti ir visai netoli Lietuvos. Turiu galvoje Latviją. Būtent 15-16 metų sezone Alanas Wigginsas žaidė Ventspilyje ir būtent FIBA Europos taurėje per rungtynes sugebėdavo pelnyti beveik po 8 taškus, atkovoti po 6 kamuolius. Wigginsas atsidaro savo statistiką sezone atkovodamas kamuolį puolime. Peršas Pytį, 3 taškai. Puikus metimas. Ir tęsiant kalbą apie Dzūkijos naujoką, reikėtų paminėti, kad iš Australijos atvyksta jis. Pakankamai įdomi šukasena, Šaulys prasižengė polime. Tokį šansą pranašumą turės galimybę padidinti svečiai iš Alytaus. Gediminas Navickas, Dzūkijos komandos kapitonas, laukia progos atlikti metimą.
Kantriai laukia krašte. Danisevičius. Valius Kaširovas per iškeltą Šarūno Beniušio ranką. Antanas Reika nepatenkintas savo komandos gynyba kol kas. Ir išties 24 praleisti taškai yra. Tai byloja, kad kol kas gynyboje ne viskas klostosi sėkmingai. Panašu, kad ir dar vieną kamuolį praras aikštės šeimininkai. Ir būtent po ginčo jis atitenka Dzūkams. Nikas Zaisloftas keičia Valdą Šaulį. Na, ypatingai susiklostė jo pasirodymas aikštelėje šiose rungtynėse. 3 sekundės lieka Dzūkams. Mindaugas Sušinskas iš aikštės vidurio spėja atlikti metimą Sušinskas ir, na, nelabai toli tikslo buvo Mindaugas Sušinskas. Taigi baigėsi pirmasis ketvirtis. 17-24 priekyje Dzūkai. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe – lažybos kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT. Toks rezultatas Šiauliuose. Po pirmojo ketvirčio iš tiesų šeimininkai kol kas nusileidžia ir tai akivaizdžiai akis krenta žvelgiant į pataikymą. Šiaulių komanda viso labo pataiko vos 40% visų metimų. 4-2 taškai iš 10 savo ruoštų Dzūkai dvitaškius meto tikrai solidžiai. Pataikė 8 iš 12 bandymų, taip pat pridėjo 2 tolimus metimus. Šiauliečiai atsakė vieno tikslių šūvių iš toli. Tačiau daugiau baudos metimo metė šiauliečiai. 8, iš jų tikslą pasiekė 6. Geriau po krepčių kol kas darbuojasi Alytaus komanda. 9 atkovoti kamuoliai prieš 7. Taip pat alytiškiai ir daugiau rezultatyvių perdavimų atliko. 7-4. Anatolijus Kaširovas. Jau spėjo pelnyti 6 taškus. Čiaukinas superi. Pridėjo po 5. Nikas Zaisloftas. Vos pagavęs kamuolį išmeta į krepšį. Tačiau kol kas pačiam Zaisloftui nėra viskas taip paprasta, nors kol kas yra rezultatyviausias komandos žaidėjas su 5 taškais savo sąskaitoje. Akimui Vraitui tenka gintis prieš Judrių varžovą. Bendromis pastangomis sugeba nusimti kamuolį šiauliečiai. Zaisloftas, čia jo duona, 3 taškai. Šiaulių komandos žiūrovai džiaugiasi už šį metimą. Antrasis tikslus tolimas šūvis Šiaulių komandoje. Žiūrėsime, kuo atsakys svečiai iš Alytaus. Germinas Navickas. Alanas Huginsas. Pirmasis šiam žaidėjo metimas Lietuvos krepšinio lygoje nesusiklosto sėkmingai. Išslysta kamuolys iš Akimo Vraito rankų.
tai yra jau septintoji Šiaulių komandos klaida. Ties didelis skaičius klaidų bent jau kol kas. Alitiškiai kamuolį brangina labiau. Tačiau po šių žodžių galima sakyti, jis buvo prarastas ir vėliau dar seka pražanga. Tad viskas labai nekaip susiklosto Lietuvos komandai. Keturių taškų deficitą turi Antano Sireikos krepšininkai. Žemaitis. Laurinas Birutis čia bando žaisti 2 prieš 2. Tačiau kamuolio nepagauna Birutis, vėliau seka veido išraiškos, kurios skirtos teisėjams su klausimu, kodėl kamuolys atiduotas ne mums. Lengvas nepasitenkinimas ir visoje Šiaulių arenoje. Kol kas žiauktis nėra kuo. Pyti išprovokuoja pražangą. Kristupas Žemaitis šiek tiek suvėluoja. Ir prasižengė jau antrą kartą šiandieną. Donatas Sabeckis pagal visą žaidimo logiką turėtų keisti jį. Tas ir yra daroma. Gal Sabeckiui ir trūksta stabilumo. Bet šis žaidėjas žino, kaip reikia elgti su kamuoliu. Alanas Wigginsas. Dar vienas netikslus jo metimas. Čia vienas už kito užkliuvo žaidėjai. Lengva griūtis. O, čia Laurinas Birutis savo stichijoje. Eilinė diena ofise. Šiaulių Šiauliuose. Tokie epizodai turėtų išbūdinti komandą. Čia nepataiko ir Stilianų. Tas iš gynybos į polimą perėti labai greitai. Akimas Raitas, 2 taškai. Tai tokį spurtą bando rengti šiauliečiai. Ir rezultatas tampa lygus. 24-24. Bando kibiai žaisti šiauliečiai. Matome ir kartais pabandymą dvigubinti gynybą. Tokia yra Antano Sireikos strategija. Čia labai sudėtingai. Nikas Stilianų. Palindo po lentą, prasuko kamuolį ir pelnė 2 taškus. Sabeckis įsibėgi po krepšiu. Jo atsakymas netoks sėkmingas. Laurinas Birutis provokuoja pražangą. Ir turės galimybę baudomis vėl išlyginti rezultatą. Kašairovui tai pirmoji asmeninė pražanga. Paulius Petrilevičius sugrįžta į aikštelę. O dabar Laurinas Birutis turės galimybę pelnyti taškus mesdamas baudas. 72 procentų tikslumas metant baudos metimus. Po 13 taškų ir daugiau nei po 6 kamuolius atkovoja Laurinas Birutis. Įdomu tai, kad būtent kovoje dėl kamuolių pirmauja jaunimas. Martinas Echodas ir Laurinas Birutis. Galima tik pasidžiaugti augančių Lietuvos jaunimu. Tas pats Birutis bei yra įtrauktas Lietuvos rinktinės sąrašo FIBA pasaulio čempionato atrankos lange. Beje, praėjusį kartą jis taip pat buvo įtrauktas, tačiau nežaidė. Gediminas Navickas išmušo kamuolį iš Biručio rankų. Puikias rungtynės, beje, sužaidė Navickas pirmojo tarpusavio akistatoje. Kai veiksmas taip pat vyko Šiauliuose, ten pačioje rungtynių pradžioje sugebėjo užsiausti taip, kad galima sakyti, kad ta rungtynių pradžia daug ką ir nulėmė. Tą vakarą 2 sekundės, Akimas Raitas sudėtingas jo metimas. Kamuolys šiaip netaip liečia lanką. Tačiau iki kokybiško metimo tikrai labai toli. Navickas pabijojo mesti prieš aukštesnį varžovą. O vėliau antroji Šiaulių komandinė pražanga. Donatui Sabeckiui beje tai yra taip pat antroji. Povilas Čiukinas keičia Anatolijų Kašairovą.
Anatolijus Kaširovas tikrai pridarė per savo žaidimą šiandieną nemažai rūpesčių, 6 taškus pelnė Kaširovas jau. Navickas. Petrilevičius. Nugarai krepšį žaidžia jis prieš Vytautą Šarakauską. Aišku, greičio pranašumą čia turi Petrilevičius, bando naudotis tuo ir išprovokuoja Vytautą Šarakauską kirsti jam per rankas. 6 minutės ir 4 sekundės iki antrojo kėlinio galo. O Petrilevičius turi šansą pasigerinti savo statistiką. 5 jo taškas. Šiame sezone po daugiau nei 11 taškų pelno Paulius Petrilevičius. O dabar yra baudos metimai. Pasiekė savo tikslą. Rungtynių pradžioje Dzūkai bandė bėgti. Tačiau bent jau kol kas antrajame kelnyje reikėtų sakyti, kad geriau sekasi Šiaulių Šiauliams. Petrilevičius sako, aš jo neliečiau. Tačiau teisėjais nusprendžia kitaip. O Donatas Sabetkis turės galimybę baudomis vėl lyginti rezultatą. Tiesa, tai nebus lengva Sabetskiui. Baudas 70% tikslumų metą šiame BetSafe Lietuvos krepšinio lygos sezone šis įžaidėjas. Tai nėra ypatingai blizgantis procentas. Čia jau šį kartą be klaidų. Arminas Urbutis vėl grįžta į aikštelę. Perišas Vyti. Kamuolys kol kas juda palei perimetrą. Petrilevičius 7 sekundės. Jau galime puikiai suprasti, kad pats Milijanu atliks metimą ir čia paskutinę ataką įskirto laiko sekundę. Kiprietis sugeba pataikyti labai sudėtingą metimą. Po kurio ir vėl tos svarstyklės ir ta persvara persikėlė Dzūkijos komandos pusę. Pusėje antrasis kėlinys ir čia Donatas Sabetskio klaida, šansas surengti greitą ataką. Petrilevičius drąsus jo žaidimas, provokuoja varžovą gintis nepalei taisyklės. O štai teks susimokėti. Matysime dar du baudos metimus. Šiandieną komandos išties meta labai daug baudos metimų. Šiauliečiai jau metė 12. Dzūkai 7. O čia ir pirmasis Ryčio Pipiro pasirodymas šiandieną. Žaidėjas galintis įnešti energijos. Ir būtent Rytis Pipiras pakeitė Akimą Vraitą. Tuo tarpu Petrilevičius pratęsė savo tikslių baudų metimų seriją. Ir šis skaičius jau pasiekė 4. Nejučia ir daugiausiai komandos taškų. Jau yra sumetęs Petrilevičius. 8. Laurino Biručio pagalba Donatui Sabetskiui. Tai erdvės žaidėjų nesukuria. O čia puikiai įmestas kamuolys po krepšiu ir Birutis savo stichijoje. 2 taškai iš pokrepšio ir vėl komandas skiria vos vienas metimas. Turbūt kažko panašaus reikėjo tikėtis, kadangi žaidžia turnyrės lentelės kaimynės, kurios labai nori laimėti. Pyti. Nesuspėjo išmesti metimo šis krepšininkas, nedvijodami. Tokį sprendimą priėmė teisėjai. Bet puikiai apsigino šiauliečiai. Matėme ne vieną taką, kai paskutinė sekundė tekdavo metimus atlikti Dzūkams. Ką tik matėte ir klaidų statistiką. O čia tikra dovanėlė. Kazaisloftas. Išlysta kamuolys jam iš rankų.
na, tenise tai vadinama neišprovokuotomis klaidomis. Tiesiog lengva dovanėlė svečiams. Kristupas Žemaitį mes ir vėl matome savo ekranuose. Jis keičia savo kolegą ir konkurentą dėl minučių. Žalalis. Perdėjimas Pauliui Petrilevičiui. Arminas Sabutis ginasi prieš jį. Kairė ranka. Taškų nėra. Šansas lyginti rezultatą. Vytis Upiras žaidėjas, kuris gali įsibėgėti. Turi savyje tikrai nemažai jėgos. Žemaitis. Pats metimo neatlieka. O Rytis Upiras. Nušo kamuolį savo į koją. Dešimtoji Šiaulių komandos klaida. Vidutiniškai per rungtynes po 14,5 karto klysta aikštės šeimininkai. Be šios komandos žvelgiant į puolimą yra labai panašaus lygio. Čia po krepšiu Gediminas Žalalis pelno 2 taškus. Taigi būtent šiauliečiai pelno po 75,1 taško. Nikas Zaislavtas iš tolimo nuotolio. Jo tikslo šūvis. Puiku Zaislavto bandymas. Praktiškai negalima palikti nei centimetro erdvės įkvėpti oro Nikui Zaislavtui. Nes jis gali iššauti iš tolimo nuotolio. Petrilevičių varžovas bandė paprovokuoti. Ir tai pasteisino. Petrilevičius nepataikė iš toli. Kristupas Žemaitis įsibėgėja. O vėliau saka pražanga. Sirgaliai jau tikėjosi kažko įspūdingo. Na, nes tas Žemaičiai įsibėgėjimas iš ties atrodė, kad gali kažkas būti dar tik pakartojimas. Tai aišku, sekė dėjimas. Baigi statistikos kategorijas jis nepateks. Žemaitis prie baudų metimo linijos. Pataiko baudos metimą Žemaitis. Po 4 taškus šiame sezone meta jis. Aišku, tų minučių ne per daugiausiai, vos nepilno 16 minučių per mačą. Viena iš dviejų. Pasiekė tikslą dabar. Collisonas. 2.20 iki kėlinio pabaigos. Stilianu. Jo verpste. O vėliau netikslus perdavimas. Komandos treneris Estas atrodo turėtų būti ramus. Kadangi toks Estų būdas. Bet džiaugsmai ramybės tikrai nebūta. Birutis perdavimas prie tritaškio linijos. Čia Nikas Zaislavtas. Sirgaliai jau buvo nusiteikę kilti iš savųjų vietų. Tačiau dzūkai sako, prašau imkite kamuolį. Ir pabandykite įsiveržti į priekį. Rytis Pipiras iki galo. 2 taškai. 36. 34. Štai Šiaulių komanda vėl priekyje. Turi laiką dzūkai. Turėjo pranašumą. Collisonas. Slianu. Perdėjimas į kraštą Gyvinui Žalaliui. Šio įsibėgėjimas ir Laurinas Birutis. Jo blokas. Tačiau vėliau saka taškai. Ir Antanos Reikos minutės per traukėlę. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Beišyklasi tyras, išgrynintas sidabru. Dojus Agro. Kryptis į ateitį.
19-12 toks šio kelniuko rezultatas, kelnys, kuris reikėtų sakyti, kad priklauso Šiaulių komandai. Pirmosios 10 minučių tikrai negalime sakyti, kad sėkmingai susiklostė aikštės šeimininkams. Jie jį pralaimėjo 17-24. Pagerėjęs Šiaulių žaidimas pirmiausia koreliuoja su pagerėjusia kova dėl kamuolių 17-15. Kova po krepšiu ir persvarą jau turi aikštės šeimininkai, kurie taip pat jau atliko ir daugiau rezultatyvių perdavimų 8-7, bei perėmė, bei spėjo perimti 5 kamuolius. Tiesa, šešėlis krenta ant didelio klaidų skaičiaus. Jau 10 cik suklydo aikštės šeimininkai. Ir tai tikrai nėra pagirtina. Na, rungtyniukai komandos nepasiekė 10 klaidų ribos per visus 4 kėlinius. O dabar toks rezultatas nesužaidus nei 2. Zaisloftas turi savo erdvės ir dar vienas tritaškis. Nikas Zaisloftas šiandien yra karštas. Tai rodo ir jo komandos draugai. Ir būtent šios rungtynės gali priklausyti jam jau 14 taškų. Spėjo pelnyti Nikas Zaisloftas. Jis yra rezultatyviausias šių rungtynių žaidėjas. Bent jau aišku kol kas. Silijanu. Atmetamas kamuolys Čiukinui. Šiandieną vieną tolimą šūvį jis jau pataikė. Kamuolio žaidime nepavyksta išlaikyti Alytaus komandai. Elaras Varakas turi pretenzijų savo žaidėjams. Beje, jaunas treneris, 35 metų strategas, bet na, savo CV jau turi pasiekimų. 5 jis tapo Estijos čempionu treniruodamas šio šalies flagmaną klubinime krepšinėje Talino Kalevo Kramo. Paskutiniosios kėlinio sekundės tiksi dabar. Nikas Zaisloftas, galbūt dar vieną. Ne, nepataiko iš toli. Čia iš aikštės vidurio dar matysime Kolisono šūvį, po kurio keliausime į didžiąją pertrauką. Po 2 kėlinių 39. 36 priekį Šiaulių Šiauliai, kurie sužaidė tiesiog geresnį antrąjį ketvirtį ir rūbinės keliauja geresnės nuotaikos. Dabar mūsų laukia didžioji pertrauka, po kurio susitiksime Šiaulių arenoje. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT. Labą dieną. Labas. Kaip sekas? Dabar tikrai puikiai. Na, Gintarė, pakalbam? Nagi, klaus. Wow, esi labai graži. Kokie vaikinai tau patinka? Toks, koks dabar yra manasis. Ble. Kas tau labiausiai patinka būnant Lietkabelio šokė? Stebėti, kaip mes keičiamės, nuolat tobulėjame ir su kiekviena diena tampame vis labiau pasitikinčio savimi. Kas čia vyksta? Čia jūs pas mus? Ne, broliai, šiandien mūsų laikas sužibėti.
Ko norėjai tapti, kai buvai maža mergaitė? Norėjau būti parduotuvės kasininkė, nes skenuoti prekes, man atrodo, nerealus dalykas. Oi, ne čia. Ką gali pasakyti apie Bet Safe šokėjų kovų projektą? Na, tai puikiai galimybė parodyti, ko esame vertos. O būti tarp keturių stipriausių, tikra garbė. Rožės ar laukinės gėlės? Rožės. A, tu ir atkaklus. Labas, Fausta. Tu kaip visada švytinti. Tu taip pat. Ačiū. Prašom, vidun. O tu mandagi. Tai šunis ar katės? Katės. Jokingiausias tavo vaikystės prisiminimas. Kai pirmą kartą darželėje mane pabučiavo berniukas, o aš jam trenkiau už lėlės galvos. Ar tiesa, kad tau patinka vaikinai, kurie moka tave prajuokinti? Taip. Kaip galima susipažinti su tavo geriausia drauge? Mano geriausia draugė, mano mama. Regis, man visai neblogai sekasi. Kiek laiko užtrunki vonioje ryte? Neilgai. 5-10 minučių. Tikrai trumpiau nei ryda. Netrukdom? Ne, jau baigiu. Žinai, Fausta sakė, kad ilgai užtrunki vonioje rytais. Ar tai tiesa? Aš nesąmonė. Kuris emoji veidukas tu esi? Tas, kuris juokiasi, atsiratas. Ką mėgsti vilkėti, kai niekas nemato? Kam tie rūbai? O, matau, esi drasi. Ok. Ką pakeistum Lietuvoje, jei turėtum tokią galimybę? Vienareikšmiškai švietimo sistema. Ką galėtum pasakyti apie savo šokėjų komandą? Jos nuostabios. Draugiškos. Nuoširdžios. Pasitikinčios savimi. Visuomet švytinčios ir žavios. Mes vieningos. Tai padėjo tapti tuo, kuo esame. Atskleisk savo svajonę. Juk tai nebebūtų svajonė, bet tu ją gali atspėti. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT. Žiema užklupo netikėtai? Mals Plus atsparus stingdančiam šalčiui. Todėl lengviau užvesite šaltą variklį. Mals Plus. Dizelinas be rūpesčių. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras, išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the winds. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Ar čia man balti ir kleivai denosi? Karolina, čia tu? Taip, tai aš. Jūs senai pažįstami? Tai mūsų pirmas pasimatymas. O kur panos? Ten, jos laukia. Eime. Papasako, Karolina, kaip praleidai savaitgalį? Savaitgalį dirbau, kaip visada šokau ir dar aplankiau senelius. Tavo vyro idealas? Protingas, vyriškas ir su geru humoro jausmu. O, apibūdinai mane. O tu nekuklus. Karolina, o tau nebaisu? Ne. O iš vis yra kažkas, ko tu bijai? Bijau vieną dieną suprasti, kad kažko nepadariau ir dėl to gailėtis. Labas, nesušalai? Karštiems vyrukams niekada nešalai. O, tik neperkai. Gerai, gerai.
Atskleisk savo svajonę. Savo svajonę? Mano svajonė turėti vyrą, šeimą bei tris vaikus. A, kodėl tris? Tai kažko susijęs su tritaškiais? Oi, ne, tikrai. Bet Safe šokėjų kovų projektas. Kokia tavo nuomonė apie jį? Mes jam labai rimtai ruošimės, daug dirbam, nes mūsų tikslas tik vienas. Žinoma, nugalėti. Tavo idealas. Mano idealas? Manau, kad aš pati, ateityje, vien dėl to verta stengtis kiekvieną dieną, kad būtume savo paties idealą. Pala, kaip? Aš tau viską paaiškinsiu. O, tu pačiu laiku. Geriausia tavo skaityta knyga. Haris Poteris, esu didelė jo gerbėja. Nori triuko? Wow, tu magiška. Keisčiausias, kada nors gautas pasiūlymas. Pašokti ir saldainius? Ką mėgsti veikti, kai niekas nemato? Niekas nemato, aš mėgstu dainuoti. O gal padainuotum ir man? Na, nežinau, kažkaip nedrasu. O jei taip? Pabandau. Jauskis kaip namie, bet nepamiršk, kad esi svečiuose. Nu, taip. Tai sakyk, kokia tu, kai vairuoji? Audringa. Ta prasme. Todėl, kad labai mėgstu garsiai klausyti muziką ir dainuoti. Jokingiausia pravardė, kurią esi gavusi. Knopkė, nes buvau labai mažytė. Mielo. Gražiausia spalva. Juoda. Draugiai gražiausia raudona, tau juoda. Ar jūs prijaučiate Lietuvos rytui? Nu ne, baigtų. Uai, vargšiukas, kelki. Ačiū tau, Giedrė. Kaip laikaisi? Kaip matai įsikimus. Koks yra kelias į tavo širdį? Neišasfaltuotas. Firminis tavo patiekalas. Visus, kuriuos galiu pašilti, yra mano firminį. Apibūdink save vienu žodžiu. Svaiginanti. Damn, merginos, gal pabaigai pasidarom selfie? Žinoma! Jeigus merginos, girdėjau dalyvausite Bet Safe šokėjų kovose. Gal reikia pastiprinimo? Tikime, kad turi gerų judesiukų, bet susitvarkysime pačios. Tai pažadė, ką laimėsi? Pažadėjau! Gerai, bėkit ruoštis kovai. Tai galit man atsakyti, kokios tos Žalgirio šokėjos? Taip, jūs spėjus tikinti, Žalgis. Veiklios! Ambicingos ir turinčias gerą humoro jausmą. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Šie ir šių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Bichy Classique. Tyras. Išgrynintas sidabru.
Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18 Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT. Rule number one, and flavor we trust. Canes, change your soda. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Sveiki, sugrįžę į Šiaulius. Baigėsi didžioji pertrauka BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje. Dvikovoje tarp Šiaulių ir Alytaus Dzūkijos 39-36. Toks yra rezultatas švieslentėje. Statistika taip pat jūsų ekranuose. Turbūt, na, ką reikėtų labiausiai atkreipti dėmesį, turbūt pakankamai didelis baudų metimų skaičius, kalbant apie Šiaulių komandą, jau 14 baudos metimų išmetė Šiauliai. Ir tiksla pasiekė 11 metimų, Paulius Petrilevičius mūsų ekranuose nebe pražasties, 8 taškus pelnė jis ir, na, kol kas Petrilevičius žaidžia solidžiai. Taip pat jam gerai talkina ir Gediminas Žalalis pataikęs 4 metimus iš 6 Šiaulių stovykloje, aišku. Kas ryškiausiai išviečia vienas žmogus, jo numeris 2 ir jis yra Nikas Zaislavtas, 14 taškų jau spėjo pelnyti šis amerikietis ir pataikė 3 tolimus metimus iš 6. Taigi 3 taškai kol kas yra tas ginklas, kurio puikiai naudojasi Zaislavtas. Šiaulių komanda pataikė 4 metimus iš 9, kalbant apie 3 taškius. Dzūkai tuo tarpu viso labo 2 iš 10, taigi bandomėsi daug tolimų metimų, tačiau tiksla pasiekė tikrai retas kuris. Labai įdomu tai, kad komandų treneriai labai intensyviai rotuoja ir keičia savosių žaidėjus Dzūkijoje. Visi registruoti žaidėjai šiandieną jau pasirodė aikštėje, vieni žaidėjai ilgiau, kiti mažiau, bet komandos naujasis vyriausias treneris Salaras Varakas testuoja, žiūri, kuriems žaidėjams sekasi geriau, kalbant apie Šiaulius, vienintelis Mantvydas Žukauskas nepasirodė aikštėje, visi kiti likę žaidėjai žaidė. Pipiras apie 4 minutės, Giedrius Stankevičius 3, Šaulys taip pat apie 3, rezultatais pagal kėlinius, pirmasis ketvirtis priklausė Dzūkams, kurie jį laimėjo 24-17. Antrajame ketvirtyje viskas sėkmingiau klostėsi aikštės šeimininkams, kurie antrąjį kėlinį laimėjo net 10 taškų persvarą. Ir prasidėjus trečiajam kėliniui, tai leidžia Šiauliams turėti 3 taškų pranašumą. Čia pirmieji pavojaus ženklai, Donatas Sabeckis labai greitai užsidirba trečiąją asmeninę pražangą. Suprantama, kad šis įžaidėjas ir komandos smegenys yra reikalingos. Lienu Čiukinas, perdavimas Pauliui Petrilevičiui ir 10-asis Pauliaus Petrilevičiaus taškas, taigi antroje rungtynių pusė. Alytiškiai pradėjo tokiu penketuku, Danisevičius, Petrilevičius, Žalalis, Čiukinas, Tilianu. Tuo tarpu Šiauliai. Laurynas Birutis, jo puskablis taškai, taip pat aikštėje Akimas Raitas, Nikas Zaislavtas, Arminas Urbutis bei Donatas Sabeckis. Čia mušamas kamuolys į koją, su kamuoliu išlips Alytaus Dzūkija. Rytoj 36 gimtadienį švęs Vytautas Šarakauskas. Tad galbūt tai yra tam tikras papildomas impulsas Šiaulių komandai siekti šios pergalės. Aišku, didžiausias impulsas yra tas tiesiog pergalės noras, bet ir Lietuvos krepšinio lygoje šiauliečiai kol kas laimėjo 6 rungtynes ir patyrė 14 pralaimėjimų. Dzūkijos situacija, na, panaši, galbūt reikėtų sakyti, na, šiek tiek geresnė, 7 pergalės ir 14 pralaimėjimų, tai leidžia Dzūkams užimti 7-ąją, o Šiauliams 8-ąją vietas. Tiesiog per daug toli nėra pabėgę nei Pasvalio krepšininkai, nei Juve. Tai tikrai kabintis tik galima, o Paulius Danisevičius efektingai prasiveržė, čia labai arti perimto kamuolio buvo jis. Galime pagirti čia krepšininką už gerą energiją. Visiškai nepavargęs atrodo Danisevičius
Nepaisant to, kad jau prasidėjo antroji rungtynių pusė, Kimas Raitas. Ervinas Urbutis. Kas kamuolys juda labai nenori šios atakos metu. O čia 11-oji. Šiaulių komandos klaida. Netgi 12-oji, tai skaičius išties iškalbingas. Ir tikrai nedovanotinas. Greitomis atakomis aikštės šeimininkai pelnė. Ko net dvigubai daugiau taškų, Danisevičius dar siklendo po krepšių ir čia yra gražu. Laurynas Birutis nesuspėja prieš varžovą, o Danisevičius drąsa tiesiog žavi. Gerokai aukštesnis varžovas buvo visai šalia jo. O Paulius Danisevičius ir niekur nieko. Palindo po krepšių bei pelnė taškus. Tilianų prasižengė antrąjį sykį šiandieną. Taip pat tai yra antroji komandinė pražanga. Trečiajame kelnyje Sabeckis, perdavimas nežiūrint komandos draugų, Erminas Urbutis. Kamuolys nepaklūsta ir krepšinė įkrinta. Trečiai ketvirti šiek tiek geriau pradeda dzūkai. Prie iš minus trijų, dabar turi plius vieno. Stilianu. Aš jau krepšę šiukinui. Laurynas Birutis ginasi prieš oponentą. Ir gynyba pavyksta. Čia ar tai pražangos polime arba vaidybos buvo krepšininkai. Stilianu. Pats nesiveržė, atmetamas kamuolys prie tritaškio linijos poziciškai. Šią ataką manys atlikti alitiškiai. Viskas pasibaigė netiksliu Danisevičiaus perdavimo Čiukinui. Bei aštuntąją Alitaus komandos klaida. Jeigu pagal pelnomus taškus šios komandos yra lygos outsiderės, tai po krepšių ir kova dėl kamuolių išties pagirtina abiejų komandų. Nikas Zaislavtas, labai aukšto trajektorijoje atliekamas metimas. O vėliau seka Alytaus Dzūkijos kipriečio Nikolaso Stilianu pražanga. Trečioji asmeninė pražanga riboja šio žaidėjo minutes per šią spytį. Trečiai ketvirtį pradėjęs nuo suolo pasirodo aikštėje. Labai trumpa ataka, Nikas Zaislavtas, du taškai. Ir gali per daug nesužavėti, nors turėtų būti priešingai. Bent jau mano tokia nuomonė. Jau 16 taškų. Zaislavtas šiandieną sugebėjo pelnyti. Puolime nebijotinai numeris vienas komandos žaidėjas šį vakarą. Sabeckiu ketvirtoji pražanga. Ir kuriam laikui galime nebijoti, kad Antanas Sireika nerizikuos savo pagrindinių atakų organizatorių, kuris keliauja į suolo galą. Kristupas Žemaitis pasirodo vietoj Sabeckio. Žaidimas 2 prieš 2 ir Povilas Čiukinas sirašo 2 taškus, o rezultatyvus perdavimas priklauso Pauliui Denisevičiui. 43-44. Per pirmosius du kėlinius pirmaujantį komandą keitėsi 20 kartų. Dabar matome ir vėl panašias perspektyvas. Šiek tiek daugiau rezultatyvių perdavimų atliko aikštės šeimininkai. Taip pat šiauliečiai ir toliau geriau kovoja dėl kamuolių. Pyti sužaidžia per daug individualiai. Galbūt net reikėtų sakyti egoistiškai. Bet šią įdą turi dažnas amerikietis, o Laurynas Birutis žaidžia paprastai, pelno 2 taškus. O jo atstovaujama komanda įgyja minimalų pranašumą. Po vieną pergalę šiame sezone tarpusavėje pasidalijo komandos. Povilas Čiukinas, Akimas Raitas, čia Gediminas Žalalis šokdina Arminą Urbutį. Žalalis griuva ant parketo kietai.
O vėliau seka Antano Sireikos minutės per traukėlę. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Žiema užklupo netikėtai? Mals Plus atsparus stingdančiam šalčiui, todėl lengviau užvesite šaltą variklį. Mals Plus – dizelinas be rūpeščių. Circle K – take it easy. Jeigu pirmajame tarpusavio mače Alytaus Dzūkija tritaškius metė geresnių nei 50% pataikymų šiandieną, tas procentas yra tikrai, na, bent jau kol kas apgailėtinas, viso labo 2 iš 10 tolimų metimų pasiekė tikslą. O tarpu Šiauliai pataikė 4 tolimus metimus, 3 iš jų Nikas Aisloftas. Atakė tvirtai Giedrius Stankevičius, kuris beje ir pelnė tuos 3 taškus tolimų metimų. Gedvinas Žalalis stoja ir keliauja mesti 2 baudos metimų. Pirmasis tikslą pasiekė. Lygiai taip pat ir antrasis baudos metimas. Gedvinas Žalalis jau pelno 10-ąjį savo tašką. Ir pasivyja Paulių Petrilevičio. Bušie krepšininkai jau yra pelnę po 10 taškų. Šiaulių komandoje Zaifaltas pelnė 16. Čia užmetamas kamuolys Biručiui. Gražu. Visada smagu žiūrėti, kai derinį žaidžia komandos įžaidėjas ir centras. Įprastai, aišku, mes matome Biručio ir Sabeckio tandemą. Dabar Antolis Kaširovas. 2 taškai su pražanga. Kobės krepšinio bateliai padeda Kaširovui šiandieną. Aišku, dabar Rusui reikia pataikyti ir baudą, kad nesusigadintų tos situacijos, kurią pat susikūrė. Tačiau Kaširovas nėra pats patikimiausias baudų metikas atseit Lietuvos krepšinio lygoje ir baudos metimą prameta. Birutis! Puikus jos skrydis! Ir čia visiškai nepasiruošę Dzūkai gynyboje. Vėliau seka ir komandos vyriausiojo trenerio minutės per traukėlę. Sil karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Po įspūdingo dėjimo 49-48 ir vėl minimalų pranašumą iki aikštės šeimininkai. Epizodai. Keli paskutiniai epizodai iš šių rungtynių. Beje, super daug poilsio šiauliečiai neturės, kalbant apie BCF Lietuvos krepšinio lygą. Šį sekmadienį šiauliečiai vėl namuose sutiks Prienų Birštono Vytautą. Aišku, sekmadienį visų dėmesys keliaus į lietuvišką klasiko. Lietuvos ryto ir Žalgirio dvikova, na, visada sutraukia papildomą dėmesio. Tuo
tarpu Dzūkija šeštadienį namie testuos Klaipėdos Neptūną, kuris prieš tai patyrė pralaimėjimą ne tik FIBA čempionų lygoje, kalbu apie vakar prieš Tenerife Sibiro Star, bet prieš tai nusileista ir Pasvalio pieno žvaigždėms. Taigi, na, kodėlgi nepabandžius namie įkasti vienam iš pirmenybių lyderio. Žinant, kad šiuo metu Neptūnas nėra blizganti komanda. Namuose pergalėtis ir tikrai pasiekti bandyti galima. Rytis Pipiras pasirodo aikštėje. Pirmoje rungtynių pusėje 3 minutės, šiek tiek daugiau nei 3 minutės užaidė Pipiras. Nikui Zaislavtu, aišku, reikia poilsio. Ir šis keitimas suprantamas. Vytautas Šarakauskas taip pat aikštėje. Žemaitis. Kimas Raitas, 4 sekundės. Teks pačiame stekimui Raitui. Paskutinę sekundę susirena Akimas Raitas. Puikiai. Ataka pasibaigė Šiauliams. Po dvitaškio ir vėl. Keičiasi rezultatas 51-48. Priekyje Šiauliai, o Gediminas Žalalis individualiai. Laimi dvikovą arti krepšio 12-asis Gedimino Žalalio taškas. Savo vidurkį jau dvigubai pagerino Žalalis, čia Vytautas Šarakauskas. Tokius metimus gali pataikyti šis veteranas. Peršas Pyti. Po krepšių pirmojų bandymų nelenda. Vėliau seka penktoji Šiaulių komandos pražanga. Trečioji esminė pražanga Kristupui Žemaičiui. Krepšininkas nesiginčia su tuo, o Paulius Zanisevičius vėl aikštėje. Perišas Pėti. Prameta baudos metimą. Šiandieną beje jau ne pirmąjį sykį. Tačiau 5 taškus spėjo pelnyti šis krepšininkas, vos vieneras rungtynės iki tol spėjo sužaisti BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Rezultatas tampa lygus po vieno iš dviejų tikslaus šūvio. Taip yra. Šokdino varžovą, Kimas Raitas. Atakuoti iš toli nesiryžo jis. Žemaitis. 10 sekundžių Šiaulių atakai. O, Rytis Pipiras sužaidžia aštriai. Ir čia Pipirus tikrai jaučiame. Puikus tolimas metimas. Jau penktai tikslų šūvį pataiko Šiauliai. Per daug tolimų metimų nemeta. Reikėtų pabrėžti šį dalyką. Viso labo 11 tolimų metimų yra išmesta. O tikslą pasiekė 5. Kaširovas atsako savo tikslių šūvių. Tačiau to metimo vertė nėra 3 taškai, o tik 2. Tačiau nepaisant to reikia pagirti Rusą. Kadangi atstumas buvo išties nemažas. Čia testuoja Kaširovo judrumą Akimas Raitas. Tačiau ne pats sportingiausias sprendimas. Danisevičius perišo spėti. Pats nemeta. Kaširovas dar sik ir vėl pataiko Rusas. 54-55, vieno taško pranašumą įgyja Dzūkija. Kaširovas 12 taškų. Yra pelnęs ir tiek pat pridėjo kitas jo komandos draugas, Gediminas Žalalis. Dzūkams ketvirtoji komandinė pražanga. Arminas Urbūtis keliaujant atsarginių žaidėjų suolo, suteikė poilsio Laurynui Birūčiui jis. O šiek tiek atgavęs kvapą Birūtis vėl aikštėje. Šarakausko dar vienas metimas nepasiekė tikslo. O baudos metimų jau seniai matėme, kalbant apie Šiaulius. Šiame ketvirtyje baudos metimų nebuvo metę šiauliečiai. Tiesa, per pirmosius du kėlinius net 14 baudų metė aikštės šeimininkai. Nikolas Tilijanu. Žengė į aikštelę, perėšo į kitą taip ketvirtoje asmeninė pražanga. Ypatingo įspūdžio šis krepšininkas, na, bent jau kas tikrai nepalieka.
jeigu kalbėtume apie tos žmonės, kurie buvo komandoje, tas pas Hernandezas. O čia Stilianu. Iš kampo. Sugeba pataikyti tolimą šūvį iki prietis. O Vytautas Farakauskas prarado progą pasižymėti. Apmaudė Šiaulių komandos klaida. 14. Savo įprastą vidurkį jau pasiekė Šiauliai. Kalbant apie klaidas, drausmingiau. Ir labiau kamuolį brangina Dzūkai. Buvęs Lietkabelio vyriausias treneris Artūras Štaubergas yra pasakęs, kad na, kamuolys tarsi deimantai ir na, jų tiesiog barstyti negalima. Taigi šiandieną deimantų turbūt labai daug turi Šiauliai. Tad negailėdami dovanoja kamuolius varžovams jie. Nikolas Stilianu. Prie baudų metimo linijos. Kol kas įspūdinga statistika renka šį žaidėjas BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Šiandieną jau 8 taškus pelnys, jeigu skaičiuosime šį baudos metimą. Tačiau per tas 3 rungtynės vidutiniškai po beveik 16 taškų metą Stilianu. Aišku, didžiai dalimi tie taškai renkami tritaškais. Beveik po 4 tritaškais per rungtynės pataiko Stilianu. Visi baudos metimai dabar yra tikslus. Ir Dzūkai įgyja šiek tiek labiau apčiuopiamą pranašumą. Mindaugas Sušinskas aikštėje. Taip pat mes matome Revaldo Šaulį bei Niką Zaislavtą kalbant apie Šiaulių komandą. Du baudos metimai bus metami. Mindaugui Sušinskui fiksuojama pražanga. Tai yra tik pirmoji asmeninė. O Evaldui Šauliui tai šansas pelnyti pirmosius savo taškus šiandieną. Vidutiniškai po 5,5. Per rungtynės metą Evaldas Šaulys. Tačiau šiandieną pirmasis jo pasirodymas aikštėje nenusisekė. Taigi Antanas Sirika ilgą laiką ant suolo pralaikė šį krepšininką. Jam pavyksta pataikyti baudos metimus. Bei prasidėjo dabar paskutinioji trečiojo kėlinuko minutė. Laurynas Birutis. 9. Kovotas kamuolys. Ir Birutis yra labai arti dvigubo dublio. 14.9 atkovoti kamuoliai. Čia Vytautas Farakauskas. Trečias kartas, kalbant apie tolimus metimus, sumeluoja. Tačiau ketvirtas jau galime nebijoti, kad tikrai bus garantuotai tikslus. Petrilevičius iki galo, 2. Geras pasirodymas visose šiose rungtynėse. Taip pat aišku, jeigu kalbėtume apie paskutinę ataką. Likęs laikas priklauso Šiauliams. Kristupas Žemaitis vadovauja savo komandos atakai. 8 sekundės, Nikas Zaislavtas. Šiandieną yra užsivedęs. Tačiau čia, na ne viskas kaip norėtum, bet Kristupas Žemaitis paskutinę sekundę pataiko iš toli ir į pertraukėlę mes keliausime degant rezultatų 61-63. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT. Žiema užklupo netikėtai? Mals Plus atsparus stingdančiam šalčiui. Todėl lengviau užvesite šaltą variklį. Mals Plus. Dizelinas be rūpeščių. Circle K. Take it easy. Vichy Classic, tyras, išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, brighter, better in the sky, feel the wind.
skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Sugrįžtame į Šiaulių areną. Mūsų laukia ketvirtasis kėlinys rungtynėse tarp Šiaulių ir Alytaus Dzūkijos 22-27. Įspūdingas ir solidus puolimas trečiajame šių rungtynių kėlinyje. Viskas baigėsi įspūdingu Kristupo Žemaičio tolimų šūvių paskutinę kėlinio sekundę. Dabar Žemaitis būtent ir pradeda savo komandos ataką ir pirmąją komandos ataką ketvirtajame ketvirtyje. Vos du taškai skiria komandas. Vienu metu Dzūkai turėjo 7 taškų pranašumą. Čia Žemaitis pabandė užmesti kamuolį komandos veteranui. Bet Vytautas Šarakauskas judėjo visai kitą pusę. Taip pasibaigė jau 15-ąją Šiaulių komandos klaida. Nepaisant tokio didelio klaidų skaičiaus, Šiaulių komanda lieka rungtynėse. Kolisonas. Jam užtvarą stato Kaširovas. Pats Kolisonas aukštą trajektoriją paleidžia metimą. Šis pašokinėja, kamuolys pašokinėja ant lanko. O galiausiai krinta į krepšį. 4 taškai skiria komandas. Skirtingai susiklostė praėjęs savaitgalis šioms ekipoms. Šiauliečiai nusileido Panevėžio Lietkabeliui. Vytauto Farakauskas, jo, geras epizodas, pritruko tik pelnytų taškų. Iki to, kad galėtume vadinti tiesiog puikus, o Petrilevičius polime yra neteisus. Vytauto Farakauskas yra gudrus krepšininkas, užsiėmė gerą poziciją. O Petrilevičius įpuolė Farakauską. Taip, taisyklės pažeidė jau trečiąjį kartą. Evaldas Šaulys gražina kamuolį į žaidimą. Nikas Zaisloftas pradeda komandos ataką. Stilianu ginasi prieš jį. Du žmonės prie Zaislofto. Vėliau Kaširovas sugrįžta prie Lauryno Biručio. Farakauskas. Puikiai įmestas kamuolys, vėliau seka pražanga. Mindaugas Sušinskas. Jam žaisti sunku, aišku, prieš tokį varžovą. Aštuonios minutės 40. Lieka šiame ketvirtyje. Valdemaras Chomičius kažką patarinėja komandos žaidėjams nuo suolo. Aišku, pagrindinis žodis priklauso Alarui Varakui. Laurinas Birutis pataiko pirmąjį baudos metimą. Tačiau antrojo ne. Tai neleidžia Šiauliams sumažinti atsilikimo dar labiau. Baudas šiaip metė solidžiai Šiauliai šiandieną. 16 iš 20 pasiekė tikslą. Dzūkai pataikė 12 baudos metimų iš 17. Kolisonas užsilaikė ore ilgiau už varžovą. Tik ketvirtasis Kolisono taškas šiandieną. Tiesa ir per tas sužaistas 4 rungtynes. Po 4 taškus ir vidutiniškai pelno. Čiausias Kolisonas. Nepatenkinti Dzūkai teisėjų sprendimu. Aišku, galime suprasti jo. Kiekvieną epizodą čališkai mato Dzūkijos krepšininkai.
kiekvienas sprendimas ne jų naudai yra priimamas aišku su nepasitenkinimu. Plius 5 turi Dzūkija. Pirmos dvi tarpusavio rungtynės baigdavosi dideliais skirtumais. Čia pavyksta. Kamuolį pagriebti Šiauliams. Raitas, Laurynas Birutis iš vidurio nuotolio, 2 taškai, 64. 67, Laurynas Birutis vis dar neturi dvigubo dublio. 17 taškų ir 9 atkovoti kamuoliai. Tačiau laiko pasiekti jam tikrai turi. Čalalis. Šiandien kur kas geresnės rungtynės nei prastai žaidė Gediminas Žalalis, čia Paulius Petrinevičius. Jis įrašo dar 2 taškus į savo sąskaitą. Tampa rezultatyviausio savo komandos žaidėjų, 14 taškų. Savo vidurkį jau šiek tiek pagerino Paulius Petrinevičius. Komandoje nelikus Reinhardo pačio Domangojo Samaco ar Hernandeso. Šiam žaidėjui, aišku, tenka ir daugiau laiko. Ir sąlyginai daugiau metimo. Čiausias Kolisonas, žaidimas iki galo, Kimas Raitas. Jo arenoje tokie epizodai negalimi. Galėtume tarsi suprasti tai. Raitas įrodė, kad jis čia yra šeimininkas. Prilaikė varžovo ranką Kristupą Žemaitis. Taip susikurdamas šiek tiek erdvės. O ta erdvė atsiperka. Bei Šiauliai mažina atsilikimą. Tik 3 taškai skiria komandas. Jeigu pavyktų laimėti Alietiškiams, jie sugebėtų pasivyti Pasvalio pieno žvaigždes ir turėti identišką pergalių pralaimėjimų balansą. Šiaulių pergalę leistų analogiškai padaryti tą patį su Dzūkija. Šiauliečiai siekia 7-osios pergalės šiame sezone. Damsevičius. O čia protingai žaidžia Kimas Raitas. Tik pirmoji komandinė pražanga ketvirtajame kelnyje. Bet tai taip pat yra pirmoji šiose rungtynėse pačiam Kimui Raitui. Tai galime puikiai suprasti šį krepšininką. Danisevičius. Žiūri iš vieslentės laiką. O čia, na, tarsi balionas. Į krepšį krinta kamuolys. Na, tokia trajektorija kamuolio tikrai blokuoti. Net ir Laurynas Birutis nesugeba. Blokų karalius. Yra šis žaidėjas bet seif Lietuvos krepšinio lygoje. O perišui pėti. Šio vakaro pasirodymas jau pasibaigė. 5-oji asmeninė pražanga. Taigi savo pasirodymą legionierius baigė pelnydamas 6 taškus, taip pat atkovojęs 3 kamuolius bei atlikęs 2 rezultatyvius perdavimus. Galėtume sakyti tarsi ir neblogai. O čia 2 su pražanga. Toks yra teisėjo sprendimas. Aštuoni taškai. Akimo Raito sąskaitoje dar kart pastarasis epizodas. Gediminas Žalalis ką tik buvo mūsų ekranuose. Labai svarbu pataikyti šią baudą Šiauliams. O čia proga pakartoti baudos metimą per anksti. Panašu, kad į baudos aikštelę įžengė Paulius Petrilevičius. Tada Kimas Raitas turi šansą pasitaisyti. Ką jis ir padaro. 2 taškai. Skiria komandas. Švilpimas tribūnose. Aišku, Šiauliai puikiai žino, kaip reikia palaikyti komandą. Denisevičius. Iš toli. Arminas Urbutis atkovoja svarbų kamuolį.
vieno po krepčiu savo pranašumą įrodinėja Šiauliai. Ir kiekvienas toks epizodas, kaip dabar, vis labiau turi užvedinėti ne tik sirgalius, bet ir pačių žaidėjus. Kadangi žaidin namuose, tiesiog privalai kabintis nagais į pergalę. Dabar Akimo Vraitui išbandymas, su kuriuo nepavyksta susidoroti. Pirmoji bauda yra netiksli. 58 procentų pataikymas metant baudas šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone. Tačiau vieną iš dviejų sugeba pataikyti jis. Gediminas Navickas, šiandieną tuščias komandos kapitonas. 0 taškų. Taip pat ir nei vieno rezultatyvaus perdavimo netiko Gediminas Navickas. Su kamuoliu išlips Dzūkai. Tačiau prieš tai minutės per traukėlę. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Vienas taškas skiria komandas, 70-71, intriguojančios rungtynės, pirmaujantį komandą keičiasi tiesiog nuolat. Ir iki pat dabar sunku nuspėti, kuri komanda galiausiai sugebės perlaužti rungtynės ir užsitikrinti pergalę. Donatas Sabeckis pražangos riboja šį krepšininką, 5 taškai. 4 rezultatyvus perdavimai Sabeckio sąskaitoje. Taip pat 4 asmenės pražangas turi jis. Čia Gediminas Navickas, neparuoštas metimas, labai skubotai šį kartą sužaidžia komandos kapitonas. Kuriam šiandieną tikrai nėra lengva. Akimas Vraitas. Geras žingsnis atgal ir tikslus. Akimo Vraito šūvis. 12 taškas. Trečias rezultatas komandoje, 12 taškų. Geriau už jį šiandien atrodo Nikas Zaisloftas ir Laurynas Birutis. Evaldo Šaulys sugrėbė kamuolį. Štai šeimininkai turi galimybę padidinti pranašumą, protingai sužaidžia Donatas Sabeckis. Pamatė, kad varžovas siekia kontakto su juo. Ir išmetė metimą pačiu laiku, stos mes dviejų baudos metimų Donatas Sabeckis. Lastiliano vėl aikštelėje. Pirmoji bauda tiksla pasiekia. Lygiai taip pat ir su antruoju bandymu. Nepaisant mažo žaidimo laiko, kurie savo įprastų vidurkių artėja. Sabeckis. Čiukinas Petrilevičius. 3 minutės 50 lieka iki kėlinio pabaigos. Tiliano. Šiandieną tritaškiais nesinaudoja šis snaiperis Petrilevičius. O Laurynas Birutis atkovoja 10-ąjį kamuolį. Eilinis dvigubas dublis. 17 taškų ir 10 atkovotų kamuolių per 30 minučių. Arminas Urbutis. 3 taškai. Ir čia galbūt mes matome tai, kas prasideda. Šiaulių komandos bandymas įbauginti taip, kad varžovas tiesiog pridės į kelnes. Antroji komandinė pražanga Šiauliams. Valdas Šaulys
prasižengė antrasyk. Gediminas Žalalis reikalingas aikštėje. Gediminui Navickui šios rungtynės nesiklosto. Tai puikiai mato komandos treneriai. Ir sodina kapitoną ant suolo Stilianu. 10 taškų Stilianu pelnė, paleigalinė linija veržiasi jis, atmetamas kamuolys Gediminui Žalaliui ir šio metimas net nežinau. Kaip nepavyko šį kartą su koordinacija. Visiškai atšalės atrodo Žalalis, čia Donatui Sabeckiui taip pat nepavyksta. Akimas Raitas be jokių ceremonijų, tiesiog kerta per rankas varžovui, stabdydamas potencialiai. Greita varžovo ataka. Antroji esminė pražanga Akimui Raitui. ...33-25. Tokia statistika atkovotų kamuolių grafoje. Ir pranašumą turi šiauliečiai. Po 34,5. Šiame sezone atkovoja Šiauliai ir tai jiems garantuoja antrą geriausią kovą dėl kamuolių visoje. Bet Safe Lietuvos krepšinio lygoje. 8 sekundės atakai lieka Šiauliams, Stilianu iš tolimo nuotolio. Nusimušęs taikiklis kipriečiui, šiandien kalbant apie šios dienos tolimus metimus. Tai štai mašose beveik po 4 tritaškus sugebėdo pataikyti Stilianu. Akimas Raitas. Atsilošęs. 79-71 ir na, dzūkai atrodo tikrai sulūžę ir šį minutės per traukėlę yra reikalinga jiems. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Rekordinė persvara šiose rungtynėse, kalbant apie abi komandas, šiauliečiai turi plus 8, 79, 71, sunku dzūkams ir sunkiai sekasi būtent paskutinioji atkarpa, 18-8 šiame kelnyje, tokį pranašumą turi Šiaulių komanda, kuri kelnį pradėjo su minusu, tačiau geras žaidimas leidžia aikštės šeimininkams dabar turėti. Galima sakyti solidų pranašumą, žvelgiant į laiką švieslentėje, 9:11 lieka iki šio kėlinio pabaigos. Laurynas Birutis. Puikios jo rungtynės, vos vienas pramestas metimas į žaidimo. 7-2 taškiai iš 8. Pasiekė tikslą. 17 taškų. Ir net 12 kovotų kamuolių. Gediminas Navickas Povilui Čiukinui. Stilianu. Reikia trumpinti atakas Dzūkijai. Gediminas Navickas iš tolimo nuotolio, netiksliai svarbus atkovotas kamuolys. Jeigu dzūkams reikia trumpinti ir greitinti atakas, tai šiauliams galima sakyti atvirkščiai. Nėra kur skubėti ir reikia žaisti, kaip sakoma, iki tikro metimo. Arminas Urbutis, 81-71 ir laiko Dzūkijai įsigelbėti lieka vis mažiau. Ilgą laiką tarsi bandė kontroliuoti rungtynės alitiškiai. Čiukinas gauna bloką iš Laurino Birūčio. Tačiau su kamuoliu išliks alitiškiai. Kadangi Birutis buvo paskutinis krepšininkas, kuris lietė kamuolį. Dar siktas epizodas ir jo pakartojimas. Navickas gražino kamuolį už galinės linijos. Petrilevičius. Navickas vėl su juo. Žalalis. Navickas. Paulius Petrilevičius. Ir čia du taškai. Krepšyje. Tačiau, na, reikia, šiuo metu net reikėtų sakyti mini stebuklo. Šiauliams
Ir mes pamažu artėjame prie 7-osios Šiaulių komandos pergalės šiame BCP Lietuvos krepšinio lygos sezone. Aišku, dar laiko nors ir nemarios, tačiau na, pabandyti įsigelbėti tikrai yra. Kimas Raitas, čia puikiai žaidžiama po krepšių ir tas pamuštas kamuolys gali brangiai kainuoti. Raitas. 4 sekundės, pačiam akimui Raitui tenka išmesti šį metimą ir dabar jau galima sakyti. Šiauliai. Šiandien yra ta komanda, kuri apgins namų tvirtovę. Klausimas tik kokius skirtumų. Petrilevičius, Gedminas Žalalis, Laurynas Birutis. Puikiai žaidžia gynyboje. Su kamuoliu bus Šiauliai. Vos 30 sekundžių. Lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Tačiau Antanas Reika nusprendžia pasinaudoti minutės per traukėlės galimybę. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. 84-73, svarbiausia statistika jūsų ekranuose. Aišku, reikėtų skirti pirmiausia kovą dėl atšokusių gamalių. 37-26. Čia persvara turi Šiauliai. Nepaisant to, kad daugiau, gerokai dažniau klysta aikštės šeimininkai, jie turi pranašumą. O laiko lieka labai minimaliai, vos 30 sekundžių. Sabeckis gražina kamuolį į žaidimą, su kamuoliu būtent jis. Arenoje jau skamba pergalė šūksniai. Galime nebijotinai sutikti su tuo. Taigi šiauliečiai sugebės persverti tarpusavio rungtynių balansą. Iki tol buvo lygybė 1-1. Ir ta tradicija laimėti svečiuose, o ne namuose, bus nutraukta. Paskutiniosios 10 sekundžių šiose rungtynėse Stilianu. Palei galinė linija, jos nemina Stilianu, visgi išmes tritaškį, sugeba jį pataikyti. Tačiau ta įtakos neturi jokios. Šiauliai. Šiandieną laimi, pademonstravo charakterį Antanos Reikos auklėtiniai. Sunkių momentų nepalūžo. Laurynas Birutis puikiose rungtynės. 19.12 atkovotų kamuolių. 86-76. Toks yra galutinis rezultatas šiandieną. Mūsų transliacija iš Saulės miesto, kuriame šiandieną Saulės nėra per daug, jau baigėsi. O komentatorius Vilhelmas Vladyka su jumis atsisveikina. Viso geriausio. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Agro. Kryptis į ateitį.